Gerbėmieji, labai įdomias mintis rugsėjo pirmą dieną. Žodžirinos Navikinės bandau kažką šaukti. Bet nieks negirdi. Nežinau, gal ne taip, gal apsigalvosim. Pradžiai noriu pasakyti, kad eilės Irenos Navikienės, o muzikas Stasio Liupkevičio šiandien rugsėjo 1, 18:41. Taigi, Lazdynėliai, Vilnius. Tuščias tas kelias į širdį, bandau kažką šaukti, bet niekas negirdi. Toks tuščias tas kelias į širdį, bet niekas negirdi. Toks tuščias tas kelias į širdį. Sapno tik pradžia skaudi, toliau sapnuoti noriu. O taip giliai sapne svajonė ta saldi, gal išsipildi sapną anksti rytą pabudus. O gal taip sapne svajonė ta saldi, gal išsipildi sapne apsiryte pabūdus, kada dangų ne žvaigždės, o saulė švies skaisti. Kada dangų ne žvaigždės, o saulė švies skaisti. Pastovė su panakties dangų, gal jis nušvies man kelią. Palauksiu, o gal jis supras, širdį ta keista šilma ir ranka ant kadies. Ir dar tikiu, kad šypsenos ruduo nedrįs ištrinti, o laimė pasitikti likimas gal padės. Ir dar tikiu, kad šypsenos ruduo nedrįs ištrinti, o laimė pasitikti likimas man padės. Pas dangų, gal jis mums pašvies man kelią, palauksiu, o
senelį mamą kelią. Pastovės cirko naktien dangų, gal jis nušvies man kelią. Palauksiu, o gal jis supras, ką senelį mamą kelią. Gal kelyje į širdį vėl pėdos atsiras, o tas, kas jaunės mina, tikiuosi mane supras. Gal kelyje į širdį vėl pėdos atsiras, o tas, kas jas jau mina, tikiuosi mane supras. O tas, kas jas mina, tikiuosi mane supras. Gal kelyje į širdį vėl pėdos atsiras, gal kelyje iširdį vėl pėdos atsira. Pastovėsiu po nakties danagų, gal jis nušvies.